Sveiki visi, šiandien mes ir vėl žaidžiame Russian Fishing 4, žvejojame Oldburge brymus. Brymai, kaip visada, čia labai aktyvus. Šį kartą žvejosime ant Garlic Daud. Gan nemažai virš kilogramo brymų markerių, nes brymo markeris yra kilogramas, trofėjus 4,5 kg, o blutegas 7 kg, bet blutego neįmanoma pagauti Oldburge. Didžiausias manos pagautas yra 6 kg 900 gal 80 gramų. Tai va, neblogi va, brymai virš kilogramo vis kimba. Va, kilogramas 300. Kai happy hour, tai XP galite nemažai užsidirbti. Baitas yra ground baitas, tai tiesiog paprastas, kažkas didelio labai. Ground baitas yra paprastas brymų miksas. Jam pasigaminti reikia 30%. Kad anisų oil atsirakintumėt liktais. O paprastas baitas yra Garlic Daud. Gerai, nemažas brymas. Tada va, vėl kibimas. Čia kimba gan aktyviai. Per naktį galite apie 150 pasidaryti silverio. Čia mamušiukas buvo. Ir žemėlapyje tai yra B4. Į šį spotą galite ateiti va prie priekį, čia einant per aplinkui. Arba galite ateiti einant per tiltelį iš kitos pusės, iš kurios jau patogiau, aš tai jau prie priekį. Na, vėl kažkas pakibo. Friction breaką patarčiau pasidaryti apie 20, nes gal koks trofėjus, va kaip viską nenutrauktų. Ir pavadėlį laikykite patarčiau ant 6,4, jeigu fluorokarbono. O kaip patys gaminatės, tai manau 6,2 galima pasigaminti. Na va, atėjo naktis ir dabar va, vėl brymas nemažas virš kilogramų. Oho, 2,4 net. Kokybė ground baito, aišku, geriausia, kad būtų kuo didesnė, tai jeigu turite, tarkim, 9 arba 10, tai patarčiau tuos iš pradžių naudoti, o pamėtyti galite pamėtyti, jeigu norit. Mėtykit tai prastesnės galit kokybės. O Jėzau, kas čia pakibo? Gigantas jau bus apie 3 kg su virš turbūt. O, nemažas. Ir, kad tik nenutrauktų, 3,5 kg. 1300 XP. Labai neblogas. 900 gramų iki trofėjaus. Tai vat. Kad pasiekti 30% ant ground baito, nereikia ten labai daug. Tiesiog galite roach mikso pasidaryti, krūšį ant gibel kalp miksu ir turėtumėt gan neblogai pasikelti. Ypač dabar, kai yra happy hour, nes viskas keliasi žymiai lengviau. Per happy hour tiesiog procentų gaunate žymiai daugiau. Tai jeigu norite kažką pasikelti, dabar yra pats metas. Aišku, kainuoja nemažai, bet patarčiau keltis dabar, kol yra happy hour, nes viskas gaunate žymiai greičiau ir mažiau išnaudojate. Na va, jau atėjo rytas. O, vėl neblogas, bus virš 1,5, manau. Gal. O Jėzau, 2,8. Dičkis. Toksai va turėtų neduoti nemažai silverio, apie 8 kokius. O, krūšienas. 200 gramų, paleiskim. Aha. Vėl kimba, čia kibimas labai aktyvus. Na va, ir dar viena žuvis. Tai ačiū, kad žiūrėjote. Like, subscribe. Palikite komentarą. Pasiūlymų galite parašyti ir